Anas Bestas skuodžia į varžovo aikštės pusę, bei gauna bloką nuo Anatolijaus Kaširovo ir įsirėžia į Alytaus miesto savivaldybės reklaminį stendą. Fantastiškas Kaširovo epizodas gynyboje. Paskutinė pirmosios rungtynių pusės ataka. Dzūkija gali suduoti dar vieną smūgį varžovam, jeigu susikrautų dviženklį pranašumą. Navickas tą daro su 27 ir antrąjį rungtynių ketvirtį 22-10 laimi.